Sveiki dvyniai. Na, jums šitą savaitę tai yra kovos už būvį savaitė. Ir kovosite, aišku, nieko tenais jūs neprikovosite, bet vis tiek tas poreikis būti aktyvesniems, išsakyti savo nuomonės, išsakyti savo įsitikinimus bus labai labai svarbus. Na, jeigu taip pažiūrėjus, tai geriausia, jeigu taip paklausius mano patarimo, ką šią savaitę jums geriausia veikti, tai suktis namuose nuo ryto iki vakaro. Apie namus apeiti, ypatingai kas turite gal kokį žemės lopinėlį, tai ir lapų grėbimas, ar sniego kasimas, ką jau ten rasite prie namo, tą tvarkykite, medžių gal karpimas, na, kokie yra rutininiai žemės darbai, sodo darbai, tai ir darykite, tai atneš labai didelę naudą. Taip pat, jeigu esate susiplanavę kokį remontėlį ar kapitalinį kažkokį tai, ne remontą, bet tvarkymosi vajų kokį užkėlėte namuose, tai tvarkymosi vajus, valymas visų, reiškia, tų kampų kampelių yra labai jums palankus. Taip pat, jeigu sugalvojate tvarkyti automobilį arba pirkti automobilį, gal net naują. Taigi, jeigu dvyniukas ruošiasi eiti į saloną pirkti mašinos, tai tikrai sveikinu, nes jums pavyks, pasiseks ir tikrai bus labai puikus pirkinys. Na, o kitą savaitę klausykite, sužinosite, kaip bus meilės reikalai. Nes šią savaitę nei ten, nei šiandien, na, nieko gero. Ate, iki.